Ačiū pirmininkė, tikrai nesiruošiu niekur emigruoti. Ir norėčiau pradėti nuo to, ką pasakė mano kolega iš komiteto, tik aš perfrazuosiu. Atsakingai finansus reikia valdyti ne tik tada, kai esi pozicijoje. Tai reikia prisiminti visą laiką, kai esi opozicijoje. Tada mažiau galvas skaudės, kai ateini į valdžią. Ir tikrai neatėjau į tribūną verkšlenti ir graudenti. Tik noriu gerbiamam Lomanui priminti, kad šių metų sodros biudžetą, kuri patvirtino ne opozicijos balsais, o Seimo dauguma, biudžetas nedeficitinis, o plus 50 milijonų litų. Tai jūs patys pasitvirtinot, tik tai šiandien situacija yra biški graudesnė, yra vienas beveik 1,5 milijardo minusas. Vat tai yra būtent valdymo pasiekmė jau, ne socialdemokratai jau turėjo įtaką į šito biudžeto rezultatus. Aš manau, kad pirmiausia blogai, kad mes šitą įstatymą svarstom patį pirmą. Nes nuo visų kitų įstatymų, kuriuos mes dar svarstysim, aš suprantu, kad tai yra svarstymo stadija, bet gali pasikeisti šito biudžeto ir pliusai, ir minusai. Todėl aš manyčiau ir visą laiką siūliau, kad sodros biudžeto projektas svarstomas paskutinius priėmus visus įstatymus, kurie turi įtakos, nes, kaip sakiau, gali atsitikti, kaip atsitiko šiais metais. Ir ko aš pasigendu šitam įstatymę, nes tai kompleksinis įstatymas, tai apie tai, ką mes visą laiką kalbėjom, jeigu jau yra mažinimas, tai kur tas proporcingumas? Ir jeigu kalbam apie kompensavimo mechanizmą, mums čia visiems išdalino gerbiamas Kubilius raštą, kaip reikia elgtis tokioje situacijoje, tai gerbiami, aš jums noriu priminti, tai kodėl jūs balsavote už grąžinimą pensijų, tiksliau, įmokų į pensinius fondus? Įstatymas jau priimtas. Nuo 2013 metų iki 2017 bus ne tik mokama tiek, kiek buvo mokama anksčiau, bet dar ir daugiau. Tai kodėl vienu atveju bandoma gražinti, o kitu atveju sakoma, gražinti nereikia. Nes matote, Konstitucijos teismas neišvelgė šito. Manau, kad čia yra tas blogis, dėl ko mes negalime pritarti šitam įstatymo projektui. O dabar kalbant konkrečiau, tai aš manau, kad šito biudžeto didžiausia problema yra ta, tai yra praeitų metų gruodžio priimti įstatymai. Būtent dėl mokestinių priimtų įstatymų sumažėjo, buvo suduotas stiprus smūgis verslui, ko pasekoj, bedarbystė išaugo labai staigiai, emigracijos šuolis ir darbo užmokesčio mažėjimas. Tai vat ir yra pasekmė, kad šiandien mes turim tokį biudžetą ir turim drastiškai, tiksliau Seimo dauguma siūlo drastiškai viską mažinti. Reikia pasakyti, kad svarstant biudžetą buvo pasiekta tam tikro ir pergalių. Visgi ir Seimo daugumos dalis suprato, kad įmokų didinti negalima, nes tai atvestų dar prie didesnio sodros deficito. Bet iš kitos pusės yra aiškus pralaimėjimas. Tas susidėgymas, su kurio Kubilius sakė, kad reikia įtraukti į socialinio draudimo sistemą visus, kurie privalo mokėti, to susidėgymo užteko pusmečiui. Po pusės metų buvo pakeisti kai kurie įstatymai ir tie, kurie gauna didesnės įmokas, paprasčiausia buvo atleisti nuo mokesčių. Tai šitą reikia irgi garsiai pasakyti. Ir tokia situacija su sodros deficitu jau buvo. Mes jau vieną kartą Lietuvoje pergyvenom, bet tada buvo 0,5 milijardo deficitas. Ir mes iš jo bridom beveik 3,5 metus. Šiandien mes jau turim ir planuojam 2,5 milijardo, tai, tiksliau 2,5 taip. Vadinasi, mažiausia 10 metų iš jo galėsim bristi. Todėl nereikia čia prieštarauti tą, ką pasakė Rima Baškienė. Reikia kalbėti ir galvoti, kaip išspręsti sodros dabartinį deficitą, kad nebūtų spekuliuojama tokiais pasakymais, kad sodra supuvusi, kad sodra bankrutuoja, nes tai sukelia pakankamai neigiamas emocijos visuomeniai. Reikia kalbėti apie nacionalinės pensijos dalį, kurį reikia mokėti iš valstybės biudžeto. Ir nėra čia ko slėpti galvą į smėlį. Nes tas procesas įėjimo iš deficito bus be galo ilgas, o tai reiškia, kad į ateitį užšaldomos bet kokios pensijos, bet kokios išmokos ir nereikia slėptis dėl to, o reikia apie tai kalbėti. Ačiū pirmininkė. Dėkuoju.